Vėl ieškam visokių neatrastų vietų mum. Ar žinai, kaip vadinasi šitas upelis? Griovys, čia ne upelis, netgi sakyčiau. Nu, upelis, metu vandeniukas teka. Nu ir kaipgi vadinas? Jis neturi vardo, mes galim patys sugalvoti jam vardą. Vingiuotas visas jisai čia. O va čia va yra ąžuolas. O pačioj. Nu, ir klevas. Ką, lekiam tolyn? Nu jo. Visai čia gražu. Raudonskardžio atodanga. Planuotas sustojimas jau šitas. Jau šitas planuotas. Eina Martin žiūrėti. O ten mes matom Opelį. Va, gali užeiti į vidų dar, važiuot su juo. Jūros periodo parkas. Jūros periodas pasižymėjo šiltų bei drėgnų klimatų. Nes kaip fainai padaryta mano draugė suraityta. Na. Sau. Paskui iškrenta iš to, nu, tas kevalas paruduoja, jie dar čia žali. Papilės jūros periodo atodanga. 20 metrų aukštis, ilgi 130 metriukų. Nu. Va tau yra atodanga. Dilgiamo paaugs. Ne tai, ko tikėjausi. Bent jau šypseną išspaus. Ne, tai šypsena, tai viskas gerai. Gražu, bet pati atodanga, nu jos tiesiog nėra, jinai neapaugus dilgėje. Taip šiaip pasivaikščioti, tai fain. Riedam tolyn. Kabantį tiltą Papilėje radome. Girgždantis jau. Oi, tu savo čia kai gerai. Papilės daugiakamienė liepa. Mūsų kely dar vieną liepą. 10kamienė. Tai prašo. Uogiški tik tai. Ir pagal žemėlapį čia turėtų būti su 10. 10 nežymiai besiskiriančių apimtimi kamienų, amžius apie 100 metų. Gyvolių piliakalnis. Šiaip labai gražiai atrodo čia viskas. Stvarkyta, nušienauta. Gudų vandens malūnas. Žiūrim iš arčiau, kas ten per malūnas. Zirzia ten koks tai zirzalas, tas, kuris daro elektrodas.
Šalčiukas vanduo čia kaip vartas. Bet tai čia srovė, tai nemaža to vandens eina. Kaip tau patinka čia? Belekai. Belia kaip sakai? Aišku. Labai įdomi vieta. Fainai labai, nu, nieko panašaus nesu mačius niekada. Ten va čia riek užtvanka dar viena. Tai tipo, kai daug vandens pavasarį, tai čia ir per viršų varo vanduo. Tai taip išeina. Va ir dabar žiūrėk, jinai ten prakiūrus šiek tiek bėga. Vienoj kitoj vietai. Eik tu čia. Einam pasivaikščiosim čia. Tuoj parodysiu. Įmanoma nulipti? O per mumis kažkaip išbėga vanduo. O, geras, tai gerai atrodo. Aha. Čia va tas užsuka, šliuzą uždaro su tuo. Dabar nebeužsidaro turbūt iki galo. Nėra čia kaip nulipt gaila. Ten, bet ten nenueisim niekaip. Visas vanduo, matai, bėga per tenais, per tą elektrinę. Bet kaip fainai, ne? Nu. Kaip tau čia atrodo, gal kokį lobį čia pakavojam? Lemba, ne. Kojas dydžia. Vėl kabantis tiltas per Ventos upę. Koks čia miestas? Viekšniai. Viekšniai. Arba viekšniai. Viekšniai. Nu, miestelis, čia faina. O ten girdi kaip vanduo šniokščia? Tenai, ten kvapas malūnas. Jo. Belenkiek čia jau prikrauta. Na ką, grįžtam? Prie vandens malūno atsiradom. Labai gražu čionai. Kokio grožybė. Vau. Čia žuvų kelias. Eik, tu pasižiūrėk, kaip gerai čia visur atrodo. Nu, labai įdomi vieta. Ančiukai? Vaizdas, aš šakė, čia šaka. Bet rimtai neapsukas galva. Nu. Akyse raipsta, žinok, čia žiūrėt. Belenkai. Lemba, kaip įspūdingai atrodo.
jiem tie žmonės balalaikai. Nu gera vieta, graži. Juodasis akmuo. Žemėlapio rodo, kuris yra randas. Čia kažkur šone. Ir bandom eit pažiūrėti jį iš arti. Fotografė fotografuoja. Lemba, kaip puola juodai, aš negaliu. Pulk atgal. Čia vos matas. Aikštelė tangos šia. Bandyk. Telefoną turi pasileisti. O kur jisai bus? Porą savaičių. Istorija apie šitą vietą. Greičiausiai jis atkeliavo iš šiaurės Suomijos. Ten ištisi paviršiaus plotai sudaryti iš panašių uolienų. Noriu pasakyti, akmenį vežė į Lietuvą iš Suomijos. Ledas Akmenyje, atnešė. kaip metraštyje, surašyta milijardus metų trukusi jo evoliucija, iš kur tai žinome, ogi iš to, kad jis ne vienalytis, sudarytas iš įvairių uolienų gabalų, suskaldytas plyšių, akmuo tarsi sulipdytas iš įvairių dalių. Matome plonus, su smulkesniais ir stambesniais dideliais kristalais. Mikroklinos padavimai. Va, čia va įdomiau yra padavimai. Velnias nešė šį akmenį, norėdamas sugriauti Viekšnių bažnyčią, bet nespėjo to padaryti, nes ryte užgiedojo gaidys. Naktimis akmuo prasiveria, iš jo išlenda mergaitės ir per naktį čia šoka. Saulei leidžiantis ant akmens verpia laumės. Jeigu žmogus eidamas nuo akmens atsisuka ir pamato laumės, tai tuoj pavirsta į pušelę. Prie akmens paslėptas Napoleono auksas. Kaip tas Napoleonas visur Lietuvoje to aukso prislėpė? Tai dabar žiūrėk, kokį gal mes čia nors galim paslėpti irgi. Ta lobė? Bet, kad nemačiau tinkamos jokios vietos. Ne, čia nelabai. Ne, negerai. Sekanti stotelė. Kur čia? 7 minučių. Atvažiavom į Kairiškius. Ir čia yra kažkoks vandens malūnas. Ką ten randi? Vėl garsai kažkokie. Jo, tenai dirba kažkas. Elektrą gamina. Zyzia kažkokie zvimbalai. Aš galvoju, kad mums čia gal reikia kur nors už tų girnų užkišti. Ai, tu čia apie lobį dar sugalvojai? Nu. Bet tai čia tokia nėra labai, sakyčiau, populiari lankytina vieta. Čia net nebuvo rudo ženklo. Pažiūrėk, Kaip gerai atrodo. Džiunglės. Jo. Čia tik tai tetrūkstų, kad valtelė išplauktų. Dar bežionė. Viršui va ten sėdėtų. Tai aš galiu užlipti vietoj jo. Galėsi pabandyti. Bet čia tai gerulė vieta, ką? Bandom į tas džiunglės įeiti. Paukščiai skraida. Eik, tu pažiūrėk, čia kas daros. Ai, čia sniegas. Kas? Apeisim iš kitos pusės. Nu, A ne? Jo, pievelė. Ai, tai čia va, palauk, dabar mes virš upės ir esam. Jo, mes gyva ten va buvom. Mhm. Bet čia kaip įdomi vieta. Jie paaugę. Tikrai gali kai džiunglėse pasijausti, sakau, tik bežionė. Nu. Ai, va dar ir turėklai, žiūrėk, čia yra. Ir čia ankoje, čia laikas. Betoniniai stulpai. Čia, žinok, yra va siena kažkokia.
Ir ant tos sienos čia jie užaugę laikas. Jo. Bet atrodo, tai sudarinė. Jo. Į šitą? Žiūrėk, o čia va, krūmelį patraukiu, įdedu. Aha. Ten kažkokia tai šiukšlė juda į rūstą yra. Ištrauksim tą šiukšlę. Nu, Galvoju. galima, aišku. Bet dabar dar biškį pavaikštam, pasidairom čia. Jo. Aš iš karto galvojau, gal va čia va į kokią tą girdą įsišti tarpą, va ten va, kur irgi apaugę vijokliai. Aha. Galima ir čia, žinai, žiūrėti. Va. Bet tai čia viskas tais vijokliais apaugę. Geriau jame. Jo. Netgi pliažas va yra. Atspėk, ką pamačiau. Kaip tu galvoji? Gyvatė. Ne. Tada sakyk, ką. Slaptą pliažą. Ai tu, rimtai? Einam parodysiu. Nu čia tikrai džiunglės, bliau. Gerą vietą. Bet čia kaip gražiai tas vanduo atlanko. Jo. Bet tas ir pliažas čia visai toks, nu, įdomus. Medžio šaknų prieglobsti. Vėl džiunglė. Čia geras jos. Medis nudžiūvęs. Tos, čia net nežinau, kad čia girnapusės, bet jos tokios storos labai. Čia matyti iš malūnų jau kažkokios prilieka. Dar truputuką užmaskuoti. Mažiau matytus. Va. Iš karto geriau. Nebesimato, kad kažkas yra. Niekas nesupras nieko. Žodžiu, ieškokit po lapais. Prie medžio nudžiūvusią didžiulę. Nu, jis ne didžiulis, bet. Dar parodyk. Čia va kažkokia Taip. girna ar tai kažkas. Kas šitais? Kaip vadinas šitą vietą? Kairiškiai. Kairiškiai. Kairiškių vandens malūnas. Taip. Ten yra baidarės paplaukėjimai. Nu tai jos ten visada nebūna. Nu tai nebūna, aišku, jos šinamoja. Ir Kas čia? Čia be galo graži vieta. Jo, slaptas pliažas svarbiausia yra. Oi, tu kulčinai. Bet tai čia jau per tamsą. Po malūno būta. Nu, kas tai žino, gal čia koks sandėlys, tu pasižiūrėk čia vidun. Nu ar tai sandėlys kažkoks, bet tai, nu čia būta, nu, matyt, prie to malūno, ar tai gal koks tai, ar tai dvaras, ar tai kažkas. Nekelia susižavėjimo man šitą tavo mintis, aš nežinau. Bet kodėl aš pasirašau šitą avantūrą, tai nesuprantu. Netoli Balsio yra tokia vieta apleisti pastatai. Gerai, einam žiūrėti. O, kurmis su mindžiaus raigi. Raktų kiek. Oho, į visi čia senoviniai. Mašina sudraskyta, atnešta į vidų. Kanapinis. Raminkas. Nulūžęs. Tam stabdom neapsiversti.
Puodelis, va, pažiūrėk, labai prastas. Irgi. Čia. Visur išlindę tokių vinių galvų yra. Čia laiptinė. Po to gal į viršų nueisim, einam čia dar tiesiai, ne? Kėdė va. Čia net nežinau, ne kėdė, čia fotelis toks kažkoks. Fotelis, jo, ne? O čia atlieka pagrįžti. Mhm. Sau viskas palikta, bet ir išlaupyta tuo pačiu. Piešiniukai. Virtuvė. Na, jau čia viskas, nieks nebeatsisaka. Va, dar burbulas, žiūrėk, sveikas. Aha, aš jau pirmininkai jau mačiau. Oi, čia piešiniai irgi. Bet tai čia nupieštasis tiesiai ant sienas, čia ne joks tapetas. Ir čia žiūrėk, čia vaikų kambarys kažkoks. Čia tas kiškis. Koks tas eilėraštis? Ėjo kiškis į mokyklą, kažkaip į pirmą klasę, kažkas tokio. Man grinai, va, iš karto tą kiškį pirmą. Rogutė, spėlutė, tada kur tu pirmai sakei. Kiek čia žiūrėk? 4 skaikliukai. 4 langeliai skaikliukam. 4 būtis. Čia ant užskrydį nėra. Su 2001. Išėjau aš į lauką su rogutėm pažaisti, kad pučia šiaurys vėjas, šaltas ledinis ir žvarbus vėjas, nuėjau namo, nusiminus. Fotelis. O, čia kokia, pažiūrėk, senovinė spinta. Su langais, podeliai, žiūrėk, ten kas čia tokie. Bliūdai. Ne bliūdai, lėkštės. Eik, tu pahla, čia viską. Belenkiek čia primesta. Dar kažką. Kažkam buvo brangus. Kažkoks šiurpas vaikščiai. O, išskrydo. O, vėl skraido jisai. Ratas suka. Gyvena, matai. Jo. Čia kažkas rinka sraigės. Va, žiūrėk, dar yra čia visokių marinatų. Marinuotos sraigės. Gali būti. Raudonųjų serbentų vynas, bananų, saldžioji trauktinė, kutūzo, temos. Smūgis? Eik, tu pahlam, toksai gėrimas.
Na jo, su tokiu gėrimu. Vėl šikšnosparnis. Mačiau. Vėl atsivargėjai. Sukam činais į dešinę. Eik, pakla činai. Sprogi bambaliai visi. Eik, savo. Visiškai. Eik, savo. Nu vieta įdomi, taip. Patiko? Nu, ne. Ne? Šiuo pasakyčiau.